Labas rytas, su tokiais vaizdais, su tokiu rytu pradedam šiandieną. Šiek tiek jau nusileidau nuo viršaus, kur nakvojau, miegojau gerai. Leidau dar, kol šiek tiek buvo tamsiau. Tai va, ir dabar tokie vaizdai važiuojant link Tėnėjo miestelio. Ten noriu kavytę šaut. Tai va, tai wow, labai gražiai čia rytas atrodo šiandien. Tinėjo, kaip gražiai atrodo. O iki Oviedo liko 7. Nu, nerealiai gražu. Nu, labai įspūdingai čia atrodo. Tie namukai, miestelės. Prieš kalnus. Kalnai prieš akis. Kuo daugiau reikia, kaip sakant. Jau prasilengiau su nemažai dviratininkų šiandien šeštadienį rytas. Čia su dviratuku Ispanijoje, žinokit, baisiai smagu. Nu, ką čia matom? Kokie balkonai. Eina savo. Kosmusiukas šitas miestukas toksai, jisai, aišku, va, yra ir apleistų. Bet... tuščia dar darytas. Kur aš atsidūrau? Žiauriai čia visur gražu. Mėla miestelį, šitą miestelį centriukį, štai kavinukį. Pasiėmiau, žodžiu, kakaos, kapučino, prasano, pasidėsim, pažiūrėsim, pasigražysim ir judėsim toliau. Nu va, Tinėjo, kaip atrodo iš čia, dar iš kitos pusės. Miškelį net ten nusukau, nusileidau nuo kalno, neblogai nusileidau ir atsidūrau čia. Tai dabar šiek tiek teks aplinkui apvažiuot, kilometražas daug nesikeičia, bet bus praleistas iš kamino pusės vienas miestelis ir po to vėl susijungs tas kelias. Gal ir gerai šiaip šiek tiek pasižiūrėt. Čia dabar tuos kalnus, kur filmavau, esu tarp jų. Taip įdomiau. Nu jo. Nu žodžiu. Dabar palei upę varau kažkaip čia. Šiaip visai nieko, gražios vaizdai. Tokie va dar. Va kas slypi tarp kalnų. Gal ir gerai, kad išsukau iš maršruto. Čia dabar važiuoju palei upelį, jisai labai gražus, tik tai niekur neprivažiuoju arčiau. Tai buvo ir bebrų užtvanka graži tokia labai, ir tos žolės tai gražiai eina, žodžiu, neina kažkaip arčiau.
Apo koks parkelis. Tas mano miestelis dabar lieka už to kalno, kurį praleisiu, bet susikirs jau sekančiam keliui. Nu tai, ką padarysi? Šiaip gal net geriau ir gavos, nebūtina visada iš knygutės viską daryt. Kai toks joks maršrutas. Žodžiu. Man dar 5 km, turiu apie 5. Va, užmačiau. Tiltuką kažkokį čia pardėjai. Buvo tiramisu arba va su šokoladu. Sakau, pardavėjai, kurį labiau patarė atimt. Sako, su šokoladu. Aš irgi galvoju apie šokoladą, bet manau, tas su tiramisais irgi visai būtų nieko buvęs. Uuu, čia juda, nice. Va, noriu parodyti tubelį, koks jis gražus išties. Labai. Čia tik dar žalių nėra, bet buvo, tai jos taip gražiai, žinokit, išsidėščiusios. Nu, žodžia, palei upę. Išėliu, suvaliu šito. Ir varom toliau. O, dviratinkas. Viskas gražu į kaminų kelią. Į kažkokį kaimelį, kur labai statu ir asfaltas buvo status. O čia kažkaip kito kelio, nežinau. Tik tai dabar į kalną. Šitų žvirkelių. Ai, ai. Jeigu jau ne per daugiausiai, bet jau liko 25 km. Bet per įkalnas ir nuokalnas. Jo. Nu, nesąmonai, tokį statumą. Tai įsivaizduokit tie pėsčiųjų takai, tai tokia praktiškai ir yra aukštyn žemyn tarp kalnų. Siauresni dar. Pakilau iš ten. O šiaip žvirkeliu tai nuo tų stogų. Patiko primityvo iki dabar. Šiek tiek nesąmonė. Čionai. Visa šlape. Pagaliau baigas tas nesąmoningas takas. Status einu savo. Žinot, su tramkylu čia vestis ilgą laiką yra reikalų. Tiesiog atima daug jėgų. Tada vienu įpų, bam. Gerai. Dabar prasidės normalus vėl, tikiuosi. Ir tada iki miestelio. Ką tik čia nuoju iškylo šitie civiliai, kur tikrina ištisai su mašina. Tai va, denai ant šodo jau užstrigo buvo beveik. Aš taip jau nuėjau pasižiūrėti, po to atstrigo ir iškylo. Pasisveikinu viską. Nu į miestą lengvą, ant reik nusimt tos sinukus. Eina savo karštą šiandien. Oh, eina savo. Nu, gerai, reikia įsimušti. Tuojat, netyčia priminiu auksinukus ir šitas įstriko. Reiks ištraukti dabar. Ai, va, išsitraukia. Nu, bet turiu antrą, nieko baisaus. Pastojom iš to. Tas paskutinis miestas prieš jau galutinio vietą. Aišku, čia toks kelias, tai Dieve Marija, blogiau nei žvirkelis, realiai šitas asfaltas. Nu, baisu. Baisu, nu čia ir pėstieji eina, ta prasme. Oh, ir po to tikriausiai ten tiesi, kažkur bus tenai. Varom. Šuniukas gulė. Šitos kajutės žiauriai populiarios, visur pas kiekvieno beveik yra irgi. Aš geriau gerimuką kažkokį čionai. Obalių suvalgiau, bananą. Rodo. 2-5 km dabar, nu, valandą 5 minučių važiuot. Taip tiesiai, tai aš manau dar bus šia kalnų perėja tokia mažesnė, gal tikiuosi normalus kelias bus. Pasižiūrėjau vietą miestelį, albergiai per bookingą net nėra vietų, niekur, ir hoteliai ten šis kosmose kainuoja. O, išsekino tas kilometras aukštyn. O, gerai, dabar geriau kažkaip jau irgi labai karšta dabar šiandien irgi. Tą kalną dabar. O va čia jie pavyzdžiui eina iš jūs gatvę. Tai tik įdomai. Eina savo. Ką tik įveikiau vieną įkalnę. Irgi dar vieną. Daug įkalnių prieš tavo vietą. Šiaip pas mane visada tas paskutinės dienas visada sunkiausias būna.
kol biškelį veduosi, pusė 15, apie valandą kelio plus minus. Tai primityva toksai kyli, leidės kyli, leidės visą laiką. Su dviračiu, su svoriu nėra kolyst, ypač kalnuose į takus. Pasibaigiant kalnam, tai jo, ten smagus tokie miško keliukai, jeigu taip žiūrėt link Santiago, tada jau jo, bet kalnuose tik asfaltų, nes vienas dalykas baik ten šalia eina, kitas dalykas, nu vis tiek, man atrodo, su dviračiu žmogus daugiau mato, važiuodamas, nes pėstysi šitam keli įlipo į mišką, į miško takelius kalnuose. Tai va, prie Santiago lauks įkalnės, bet nuo šito vedo lauks daugiau nuokalnio. Jis man atvirkščiai, nuo Santiago buvo nuokalnė. Dabar žiūriu daugiau įkalnių šiandien. Visą dieną kažkokią. Tai va, bet šiaip labai labai super. Takas gražus. O ta vienoje vietoje šiandien vieta kažkaip nepatiko. Tai va, tai daugiau apibendrinsiu po dar sekančio kamino maršrutą. Viską tam pašnekėsim. Bet man kaip patinka labai kalnai. Nu, žmogui mylinčiam kalnus primityvo. Kadangi Francis turi daug, tada jau taip žiūrint lygumų palyginus šitą maršrutą. O čia su dviračiu dar labai geras dalykas, įkalnės nėra atstačios tarp kalnų. Maksimumas, man atrodo, 7%. Gal kažkur jau daugiau, bet į Mincę aš su daiktais, mano greitis būdavo 8,6 arba nu jau ten, kai sudėtingiau stačiau, realiai 6, buvo vienu momentu 5, bet tikrai tokie smagus kalniukai dar viršui taip pasivažinėjo. Toksai labai labai patiko tais kalnais pasivažinėti iš ties asfalto. Ir plius gražu. Aišku, jau kai įlendi į miestelius, prasideda šiek tiek to statumo, bet viskas tikrai adekvačiai. Tai va. Aš šiaip mano nuomonę šiaip, kadangi su šitų dviračių aš vis tiek, su šitų dviračių aš nepavažiuočiau kamino primityvą, pavyzdžiui, kalnais, tais miškais. Būtų visiškas haikas, reiktų temti, aš net neužsitemčiau į kalną. Tiesiog stovėčiau vietoj, nes tatu. Tai aš manau, tiesiog jeigu su dviračiu, nu tai ten tarp kalnų asfaltų, bet pėstieji eina aukštyn žemyn. Manau, šitas būtent maršrutas yra sunkesnis pėstiesiams. Dėl kamino Francis, irgi pakalbėsim dar vėliau, bet šitas, manau, išties sunkesnis pėstiesiams, nes po tos kalnus duotis aukštyn žemynį ta kuprinė irgi yra ką veikti labai. Tai, o su dviračiu tu kyli tol lygiau to asfalto. Ir plus nėra tas toksai aukštis kaip Alpės, žinot, tas statumas toksai. Tas statumas malonus, jis mėtame. Tai va. Tokios įžvalgos kol kas. Po to vėliau daugiau. Pasižiūrėjau, nelabai yra nei kempingą, nei hotelio pigaus. Albergės užimtos bent jau per bookingą. Taip rodo tą miestą ir aplinkui. Tikiuos kažką gausiu šiandien. Reiktų labai pasikraut. Pamėgot normaliau. Lovas noriu, dušo noriu, ramybės noriu. Nu žodžiu, pasiruošiu šiek tiek. Tai va, nu jau iškilau, kol senai papasakojau. Hola. Vėdės pal kamino, no? Ja. Nu žodžiu, visi galvoja, kad aš važiuoju ne į tą pusę. Tikrai čia pasivedu, nes jau ir išseko jėgos, aš tuom turim. Liko 14 maždaug. Iš ten parvariau.
Atrodo, tas įkalnės nesibaigs šiandien. O jau šitą paskutinę eina savo pagaliau. Leisimės. Mačiau Oviedo miestelis ant kalno. Visai nebenuostabu. Įkalnė. Viskas, jau Oviedė. Tikslas pasiektas. Centrą pamatysim rytoj. Tikrai esu baisiai išvargus. Noriu tiesiog nueiti, sėtis, pamiegoti. 305 kilometrai gavosi man. Tai va. Kol kas šiek tiek prastokas savijauta. Bet ne, nėra nieko ką užsibūkint. Labai brangu. Tik rytoj yra, tai matysim, kas čia gausis. Centrą irgi pasilieku. Vėliau noriu tiesiog pailsėti. O, turim 9 kilų. Tai viskas gerai. Aš vis tiek centre atsidūrau. O čia visai nice. O galiukų parkelių. Čia aš taip netvažiuoju patį centrą. Nu jo. O, šiaip labai gražus miestas. Dabar pravažiavau, žinokit, eina savo. Nu, tikrai. Vau. Nu, žinokit, pasisekė, radau hotelį. Pigiausia, kokį įmanoma, nei kempingo, nei albergė. Nėra čia, nežinau, nieko. Varau tiesiai į jį, varau ilsėtis. Rytoj šito pamatysim miestą, rytoj startuosim. Čia iškart iš centro išeina maršrutas, rytoj viską sufilmuosiu. Varom į tą hotelį. Ne, kažkas negerai man daras. Labai sunku. Nu žodžiu, reikia pamiegoti, išsipraust, pailsėti. Įsivaizduot, kažkur čionai baiką galėsiu palikti, tai gerai. Jau užsiregistravau. Varom į kambariuką. Tvarkingai. Nu, einam pasižiūrėsim. 104. Ką čia per kambarį gavom? Viena savo. Ui. Ai, tai visai normaliai. Laukia tuoj. Vėliau. Pirma daiktus. Nu va, lovytė. Elektra bus kaip tik. Čia į kažkur vaizdas. Nu ir gerai, čia galime išsikviesti dar visą kitą žodžią. Žodžią, žmonės. Einu ilsėti, susitiksim rytoj iš ryto. Ate.